Vai, meu dedo. LNK ir Zero Show kviečia jumi į premjerą. Štai kvietimai, jums prašau. Rodys LNK kanalas, Zero Show jūs užvaldys, jis atsako už bazarą. Zero Show bus zajebi. Lietuva dar to nematė. Būs kiečiausias, Zero Show. Gersim alų, gersim vyną, aš labai atsiprašau. O jei pažiūrėt nespėsit? Agentūra per kalėdas viską rodys, senas geras.